Pinigų priėmimo kvito pildymas individualioje veikloje nuo A iki Z. Pinigų priėmimo kvito pildymas nėra sudėtingas, tačiau yra dalykų, kuriuos geriau žinoti negu vargti. Atsiverčiame tuščią pinigų priėmimo kvito šabloną, kurį galima atsisiųsti iš individualiveikla.lt svetainės. Tikslus atsisiuntimo adresas yra individualiveikla.lt šablonai pinigų priėmimo kvitas. Internetinis adresas rašomas be lietuviškų raidžių. Taip pat atsisiuntimo adresas nurodytas šio filmuko komentaruose. Pradėkime pildyti pinigų priėmimo kvito šabloną. Pirmiausiai įrašome individualios veiklos vykdytojo vardą ir pavardę. Įrašome individualios veiklos pažymėjimo numerį. Įrašome priėmimo kvito seriją ir numerį. Serijos ir numerio kombinacija niekuomet neturi kartotis. Ir įrašome pinigų priėmimo kvito išrašymo datą. Toliau, skiltyje sumokėta už įrašoma arba dokumento duomenys, pagal kurį įvyko pardavimas ir priimami pinigai, bei išrašomas pinigų priėmimo kvitas, arba jeigu parduodant prekę nebuvo išrašytas dokumentas, pavyzdžiui, sąskaita faktūra, tuomet skiltyje sumokėta už įrašoma prekių arba paslaugų pavadinimai, kiekiai, matavimo vienetai, vieneto kaina. Taigi bus du pinigų priėmimo kvito pildymo pavyzdžiai. Pirmas, išrašant pinigų priėmimo kvitą prie sąskaitos faktūros. Antras, išrašant pinigų priėmimo kvitą be sąskaitos faktūros. Pirmas variantas, įrašome priėmimo kvitą prie sąskaitos faktūros. Rašome sumokėta, sąskaita faktūra, numeris AA 0123 2024 metų 01.04. Antras variantas, išrašome be sąskaitos faktūros, tai yra už šią prekę. Laistymo žarna 200 metrų, 1 euras už 1 metrą. Įrašas šioje skiltyje turi būti tik vienas, arba šitas, arba šitas. Toliau užpildykime skiltį sumokėta suma eurus įrašant žodžiu, o centų skaičiais. Gretiname dešiniame laukelyje eurus bei centus įrašome skaičiais. Laukelį sumokėjau pildome tik pirkėjui pageidaujant. Tarkime, kad pirkėjas pageidavo įrašyti tik vardą ir pavardę, tad įrašome vardą ir pavardę. Galiausiai liko užpildyti laukelį pinigus gavau, tad įrašome pardavėjo pareigų pavadinimą, tarkime, parduoda pats individualios veiklos vykdytojas, tad įrašome pareigų pavadinimą individualios veiklos vykdytojas. Paliekam vietos parašui, įrašome vardą ir pavardę. Štai ir viskas. Pinigų priėmimo kvitas užpildytas. Jeigu jums šis filmukas naudingas, nepamirškite paspausti patiktuko. Taip pat užsiprenumeruoti individualios veiklos kanalą. Jeigu yra neaiškumų, rašykite komentarų skiltyje. Ačiū už dėmesį.